Tai sveiki, esu Tautvydas Gylys, užsiemu stiko pošto gaminiais, visais automobilių bodykitais, kuriuos matot pas mus komandoje. Ir ne tik. Anksčiau buvau 12 metų pražaidęs futbolą, dabar perėjau į driftą. Tai drifte esu apie, kokius sakykime, 6 metus, bet varžybinių metų turiu 2. Tai praeitas sezonas buvo toks neblogas visai. Įsikėliau savo tokius lūkesčius, kad bent vieną podiumą paimt, tai pavyko iš tiesų, tai dėl to labai džiaugiuosi. O šiaip, visada važiuojam maksimaliai ir kaip išeina, taip ir važiuojam. Tikslai buvo išvažiuoti į pro lygą, pasibandyti, bet kaip dabar matau, kaip konstruosiu automobilis, tai suprantu, kad turbūt arba kad nespėsiu, tai tikrai, bet bandysim bent jau pasimėginti, gal vieną iš paskutinių, sakykime, etapų, tiesiog savęs išbandymas, tai matysim, kaip seksis kraut naują automobilį. O šiaip šiemet planuoju pilnu pajėgumu važiuoti semipro lygoje su draugo Artiomo automobiliu, jis man jį paskolins, tai ačiū jam už tai. Tai iš RT komandos tikiuosi abipusės pagalbos, ta prasme, tiek aš prisidėsiu kažkom, kom galiu, padėsiu, kažkokių patarimų duosiu galbūt, jeigu kažkam reikės. Ir iš komandos tikiuosi to pačio, pagalbos, mechaniniai dalykai visi, ten, sakykime, spoteriai irgi, nu, viskas yra reikalinga. Kiekviena rolė komandoje yra reikalinga ir kuri yra, aš tikiuosi, kad jį veiks tikslingai. Praeitą sezoną važiavau su BMW E36 3 litrų automobiliu. O už praeitą sezoną važiavau tik tai Street'e, tai važiavau su E46. Irgi ten 2-3 buvo silpnas. Dabartinį važiuojantį automobilį turiu BMW E36 praeitų metų, bet planas yra jį parduoti, nes reikia labai daug pinigų naujam projektui. Tai dabartinis jau automobilis, su kuriuo važiuosiu semipro, tai yra už mano nugaros Artiomo E36, kurį jis man paskolins. Ten yra 3 litrų standartinis variklis, turi 107 kW. Tai sekantis bolidas bus BMW F22, tai antros serijos BMW, 2016 metų kėbulas. Dėsime ten 2GZ jėgainę, japonišką senąjį variklį. Važiuoklėje bus vaistabas, fuel suspension koilai. Na ir šiaip bus turbūt iššūkis, aš niekada nevažiavęs su tiek galios turinčių automobilių, tai pabandysim, kaip man seksis. Naujiems drifteriams lifehackas tai būtų labai paprastas. Nusipirkite automobilį žiemą ir susiraskite saugias vietas, kur treniruotis. Nes tai yra pačios pigiausios treniruotės. Dar, aišku, labai gerai susirasti kolegą ir kad jis turėtų automobilį. Nes būtent esminės pas visus klaidos kvalifikacija kaip ir visi greit gali veikti. O iš galo pavažiuoti jau visiems yra sunkiau. Tai iš tiesų pačios geriausios ir pigiausios treniruotės yra žiemą. Tai paprastas lifehackas. Nusipirkiu už 1000 eurų BMW ir važiuoju. Klaida drifte didžiausia. Nežinau, turbūt aš labai neseku tokių dalykų kaip klaidos, iš klaidų mes pasimokinam, kažkokių ten visokių mažų niuansų yra, ten kažkur, sakykim, kad padangas galėjau vienodas pasirinkti, bet ko negalėjau šio sezono metu, nes nu tiesiog gavosi, kad neatvažiavo, atvažiavo vienokias, po to su kitokiam važiuoji. Tai turbūt tos ir klaidos didžiausios, kad neturėjau pasiruošęs vienodų padangų. Smagiausias atsiminimas, jų yra labai daug smagių, visada yra smagu, kai iš tavo komandos ar ten iš draugų, sakykime, ir draugų yra daug drifte, kai, pavyzdžiui, laimi. Tai iš tiesų atrodo, kad kai lipam podiumą, tai jautiesi taip, lyg pats lipam. Tai va čia geriausi atsiminimai. Na ir aišku, savo podiumai irgi geri atsiminimai, tai Marijampolė lipam podiumą, aišku, ten toks mini gaunas 4 vietą užėmė, ir Molėta, aišku, pirmą vietą, tai ten. Pavyko dasiprauti iki podiumo, nors varžybas buvo itin sunkios visiems, nes ten važiuoja realiai tarp blokų, tai labai daug automobilių avarijų būna. Tenais ir ne visi išgyvena iki pat podiumo, sakykime. Tai linkiu visiems drifteriams nesipykti,
ir važiuoti maksimaliai gerai, kaip galime.